Kelias paras pajūrį talžiusi audra iš pajūrio pasitraukė, tačiau gyventojai iš paplūdimio nesitraukė. Apsiginklavę pagaliukais, grėbliukais, jie kasa paplūdimį. Ir ne šiaip sau, sako, audra išmetė gintarų. Pone, daug gintarų yra? Daug. Lietuviai yra žemdirbių tauta. Taip. Tai kasa kur papuola? Kasa kur papuola, nes iš tikrųjų labai daug gintarėlio yra giliau ir gaila, jeigu jūra vėl atgal pasijims. Klaipėdiečiai pajūrį šalia šiaurinio molo kasa nuo ankstaus ryto. Vietom jau iškastos keliasdešimties centimetrų gylio duobės. Per kelias valandas klupėdami žmonės prirenka po saują gintarų. Tiesa, šiemet jie labai smulkus. Nuo 9 valandą jau čia dabar esu. Jau nuo 9 ryto kasate? Taip. Nes oras geras. Tai kiek čia, 5-6 valandas? Nu, taip. Ir kiek? Gera sauja. Taip. Važiavau pasivaikščioti prie jūros, pamačiau, kad visi darbuojasi, tai ir kaip buvo ir aš į darbą. Smagu. Taip, taip. Matot kokį? Auksas. Bet labai smulkus. Nu, šiandien smulkus, kitą dieną didesnė buvo. O kur tokius smulkius žmonės deda? Nežinau, matai, atėjom pavaikščioti, o visi ieško, mes ieškom. O štai graipštais iš jūros traukiantys vyrai žvalgosi kirų. Sako, būtent jie pranašauja, kada bangos atneš didžiausią gintaro laimikį. O tenais yra atskaitosi tos sankaupos, tų žolių. Tai ten būtent tas tos žolės. Ten vat, kodos žuvėdros tenais atskaitosi ir galima atkreipdėmėsi, kad nežinau. Savo malonumui gintarą renkantis Darius po jūrių iš Palangos dėl vadinamojo Lietuvos aukso nukulniavo jau 5 kilometrus. Gintaras man nebijingas. Gal ir aš anksčiau amžinatelis tėvukas tai rinkdavo. Labai daug pririnkdavo maišiukais, eidavo ryte ir dabar dar turiu kokį maišą gintarą. Jo išrinktą. Aš neskaitau savo gintaro gaudytojų, bet tiesiog šiaip pabuvimo su gamta, su visata. O štai kone iki kaklo, į jūrą karklėje brendantys vyrai nekalbus. Sako, nemiegojo visą naktį, mat nuo trečios nakties gaudė gintarus. Koks šios paros laimikis neatskleidžia, tačiau tvirtina gintaro sezonas dar tik prasideda. Jis baigsi su pirmomis didžiosiomis šalnomis. Gintarą jūra meta papūtų smarkesniam nei 20 metrų per sekundę vėjui. Pasitaiko visai. Visai būna. O dideli gabalai ar smulkus dabar? Būna visokių. Tai dabar pats metas tas paudruo, ne, yra? Ant rėmimo, jo. O tai kur geriausia čia dabar gaudyti tą? Jūrai. Jūroje? Paudru. Taip. O tai kiek per naktį, pavyzdžiui, pagavote gintarą, skaičiuojate? Nu, tai taip. Kiek maždaug? Visai būna. Ir kilogramų gali pagauti, ir pusę, ir daugiau. Visai. Gintarų gaudytojai dėl vadinamojo lietuviško aukso gabaliuko per dieną subėgioja po kelis kilometrus ir patikrina, kuriuose pajūrio ruožuose bangos gausiausiai meta gintarą. Taip, taip, paudru, kad dabar pasibaigė, dabar pasi gintaras metimas dabar yra, čia nėra ir karklė, ir ten karklė nėra, čia yra. Teigiama, kad gintaro supirkėjai už 100 gramų moka 3 eurus. Gintarų gaudytojai sako, gausiausiai šie mineralai bus metami po kelių parų, kai jūra dar labiau nusiramins. Reporterė Gintarė Butkienė, Klaipėda.